Pasaka apie Bimą Bhasą ir Dardha. Vasišta tęsė. O Rama, po skaudaus pralaimėjimo, kurį patyrė Sambaro sukurti demonai, jis suprato, kad juos apkvailino jų pačių egoizmas, todėl jiems blogai baigėsi. Sambara nusprendė sukurti daugiau demonų, kurie būtų išmintingesni ir suvoktų gilesnius būties aspektus, kad vėl nepakliūtų tuos pačius ego jausmo spastus. Sambara savo magiškomis galiomis sukūrė dar 3 demonus – Bimą, Bhasą ir Dardha. Jie buvo nuostabu, suvokė savo tikrąją prigimtį, nepažino prisirišimo ir nuodėmių. Visa ta jiems tai buvo žolė po kojomis. Jie pradėjo mūšį su dievų armija. Nors mūšis tęsėsi ilgai, ego jausmas jų širdise neatsirado. Vos prasikalus mažiausiam ego jausmo daigeliu, jie nugalėdavo į savęs tyrinėjimu. Kas aš esu? Todėl jie nebijojo mirties. Darė tai, kas tuo metu buvo būtina, nejautė prisirišimo ir aš tai padariau jausmo, kylančio atlikus darbą, kurį jiems paskyrė jų sutvėrėję Sambarą. Jų nekankino troškimai ir pasibjaurėjimas ir viską jie vertino vienodai. Dievų armija greitai buvo nugalėta, o dievai nusprendė ieškoti išsigelbėjimo pas Višnų. Jam įsakius, dievai apsigyveno kitoje buveinėje. Po to pačiam Višnui teko kauti su demonu Sambara ir jis jį užmušė. Nugalėtas demonas buvo išlaisvintas, paskui Višnus taip pat išlaisvino Bimą, Bhasą ir Tra. Jie nušvito iš karto vos tik palikę kūnus, kadangi nepažino ego jausmo. O Rama, tik sąlygotas protas yra nelaisvė, o išsilaisvinimas tai sąlygotumo nepažįstantis protas. Kai tiesa tampa aiški ir suprantama, kai išnyksta sąlygotumas, būtybės sąmonė visiškai nurimsta tarsi užpusta žvakės liepsna. Aišku, suvokimas reiškia suprasti, kad apie ką tik būtų kur nors pagalvota, visa tai yra vien tikrasis aš. Sąlygotumas ir protas tiesiog žodžiai be jokio juos atitinkančio turinio. Suvokus tiesą, jie praranda savo prasmę. Tai yra aiškus suvokimas. Kai jis atsiranda, tai nušvitimas. Dama, Viala ir Kata tai pavyzdžiai tokio proto, kuri riboja ego jausmas. Bima, Bhasa ir Dardha tai pavyzdžiai tokio proto, kuris laisvas nuo tokio apribojimo. O Rama, sek pastarųjų pavyzdžių ir nebūk toks, kaip pirmieji. Todėl ir pasakojau tau šią istoriją išmintingasis mano mokiny. Vasišta tęsė. O Rama, tikrieji didvyrai yra tie, kurie išmoko kontroliuoti protą, apimtą neišmanimo ir iliuzijos. Tik taip sutramdžius protą galima nutraukti šio menamo pasaulio kančias ir begalinę tragedijų grandinę. Gimimo ir mirties ciklus. Perdodu tau pačią išminties esmę, įsiklausyk ir tegu jos saldi dvasia persmelkia visą tavo gyvenimą. Jeigu trokšti patirti malonumus, kentiesi nelaisvę ir prisirišimą. Malonumo atsisakymas yra laisvė. Visus šio pasaulio malonumus vertink kaip nuodingus pelkių garus. Užuot aklai visko atsisakęs rimtai ir giliai tyrinėk jutiminių malonumų prigimti ir nesisteng prie jų priartėti. Tuomet galėsi gyventi laimingai. Puoselėjant kelnes savybės, visos neteisingos žinios palaipsniui išnyksta. Protas atsisako troškimų, išsilaisvina iš prieštaringų savokų, išskiriamų nuodingų garų, nerimo baimės ir iliuzijos. Protas ilsisi ramybės ir palaimos būsenoje. Jo nebeteršia ego jausmas, blogos mintis ir jausmai, prisirišimas ir liudesys. Po to protas atsikrato savo žiauraus sūnaus abejonės ir savo žmonos vadinamos troškimu. Ironiška, prabudęs protas atsisako tų pačių dalykų, minčių ir troškimų, kurie jį subrandino. Toliau tyrinėdama savo tikrąją prigimtį, protas nebetapatina save su kūnu. Neišmanantis protas plečiasi, tačiau prabūdus išminčiai, tas pats protas išnyksta. Ši visata yra tik protas. Jis yra kalno viršūnė. Protas yra erdvė, protas yra dievas. Tik protas yra ir draugas, ir priešas. Kai sąmonė užsimiršta ir jie veikia pokyčiai, bei psichologinės sąlygos, tai vadinama protu.
Iš jo atsiranda ir gimimas, ir mirtis. Jį vadina ribota sąmonė, džyva, beribės sąmonės dalimi, kuri tampa tarsi pačios sąmonės objektu, tik šiek tiek suvaržytų psichologiniais apribojimais. Ši džyva vengia tiesos apie beribę sąmonę, grimsta vis giliau į psichologinį sąlygotumą ir vis labiau įsitraukia į regimojo pasaulio reikalus. Žinoma, tikrasis aš arba beribė sąmonė nėra nei džyva, nei kūnas, nei jo sudėdamosios dalis. Tikrasis aš yra kaip erdvė, kuri nuo nieko nepriklauso. Vasišta tęsė. Orama. Protas ir yra džyva, protas ir patiria tai, ką pats sukuria. Tai ji ir įkalina. Būtent proto būsena nulemia kitos individualios sąmonės įsikūnymo prigimti. Trokštantysis tapti karaliumi sapnuoja, kad tapo karaliumi. Visi stiprūs troškimai anksčiau ir vėliau išsipildo. Jeigu protas netyras, jo veiklos pasekmės taip pat bus netyros. Jeigu jis tyras, jo veiklos rezultatai taip pat tyri. Kilnus žmogus net yra nepalankiomis aplinkybėmis įsitraukia į kilnius dvasinius ieškojimus. Iš tikrųjų nėra nei nelaisvės, nei išsilaisvinimo. Begalybė masto, aš esu kūnas, tokia mintis suriša tarsi virvi. Kai suvoki, kad vis yra netikra, spinduliuoja kaip beribė sąmonė. Kai protą išgrynina švarios mintis ir veiksmai, jis persima begalybės prigimtimi taip pat, kaip švarus audinys sugeria dažus. Kai tyrame protė randasi kūno dvasinių žinių bei aistriškumo ir panašios koncepcijos, iškyla ir tariamas pasaulis. Kai protas įsitraukia išorinės objektyvios visatos reikalus, jis nutolsta nuo beribės sąmonės. Tačiau protui atsisakius subjektyvių objektyvių santykių su pasauliu, jis iš karto susigeria į begalybę. Protas neegzistuoja atskirai nuo beribės sąmonės. Jis neegzistavo nei pradžioje, neegzistuos pabaigoje ir neegzistuoja net dabar. Tas, kuris mano, kad jis egzistuoja savo delnuose, laiko nelaimę. Tas, kuris žino, kad šis pasaulis iš tiesų yra tikrasis aš, nepatiria kančių, o pasaulis jam dovanoja džiaugsmą ir išsilaisvinimą. Prote nerasime nieko išskyrus idėjas ir savokas. Kas tuomet silvartaus, kai toks protas išnyks? Realybė yra sąmonė egzistuojanti tarp objekto ir to, kuris jį mato. Protas ją užstoja ir tik jam pasitraukus ją įmanoma pamatyti. Pasibaigus proto sąlygotumui išnyksta ir neišmanimas, troškimai, siekiai, pasibjaurėjimas, iliuzijos, kvailystė ir baimė, randasi tyrumas, palaima ir kilnumas. Tuomet žmogus gėrėsi savęs savo suvokimo džiaugsmu. Žmogaus, kurio intelektas išgrinėjo sunaikinus visą vidinį netyrumą, širdis švyti šviesa, įsižiebusia tyrinėjant savo tikrąjį prigimtį. Suvokęs gimimo ir mirties beprasmybę, jis gyvena kūne be baimės ir jaudulių. Rama paklausė. Beribė sąmonė yra transcendentali, maldauju. Pasakyk, kaip joje egzistuoja ši visata? Vasišta atsakė. Rama, visata egzistuoja beribėje sąmonėje taip, kaip būsimosios bangos egzistuoja ramios jūros paviršiuje. Jos iš tikrųjų neišsiskiria iš jūros, tačiau visada egzistuoja potenciali galimybė išsiskirti. Nors ir neišryškėjusi, beribė sąmonė egzistuoja visur lygiai taip pat, kaip visur egzistuoja erdvė, tačiau išoriškai nepasireiškia. Kaip daikto atvaizdas kristalė nėra nei realus, nei nerealus, taip visata atsispindyti beribėje sąmonėje nėra nei reali, nei nereali. Vėlgi, kai praplaukiantis debesis nepaveikia erdvės, taip visata neturi įtakos beribiai sąmonį, nors joje ir atsiranda ir dinksta. Beribė sąmonė pasireiškia per įvairiausius kūnus taip pat kaip šviesa, kuri pati savaime yra nematoma, jeigu nėra ją atspindinčio objekto. Sąmonė, atsispindinti sąmonėje, švyti kaip sąmonė ir egzistuoja kaip sąmonė. Neišmanančio žmogaus, nors jis mano esas racionalus ir išmintingas galvoje, gimsta samprata, esą kažkas yra sukuriama ir egzistuoja atskirai nuo sąmonės.
Neišmanančiam ši sąmonė atrodo, kai bus baisus regimasis pasaulis. O išminčiui tai yra vienintelis tikrasis aš. Tik ši sąmonė žinoma kaip tyras patyrimas, tik jos dėka šviečia saulė ir visos būtybės džiaugiasi gyvenimu. Ši sąmonė niekada nebuvo sutverta ir nebus sugriauta. Jiem žina, o menami pasaulyje tarsi vandenino bangos iškyla iš jos. Kai beribė sąmonė atsispindi savyje, joje išnyra samprata aš esu. Iš jos išsiskleidžia įvairovė. Kaip ir dvi, sąmonė įgalina sėklą išdygti, ji tarsi oras skatina želmenį augti. Maitina tarsi vanduo, tarsi žemė į laiko ir kaip šviesa pati sąmonė išryškina naują gyvybę. Sąmonė sėkloje savo laiku pasireiškia kaip vaisius. Metų laikai su visomis savo ypatybėmis taip pat yra tik sąmonė. Tos pačios sąmonės dėka visa ta egzistuoja tokia, kokia yra. Joje atsiranda begalė būtybių, taip tęsiasi iki pat kosminės griūties. Vasišta tęsė. Paklūsdamas beribės sąmonės prigimčiai, šitaip atsiranda ir išnyksta regimasis pasaulis. Nesiskiriantis nuo beribės sąmonės ir susijęs su jie priežastiniais tarpusavio ryšiais, jis iš jos iškyla, egzistuoja ir joje ištirpsta. Sąmonė rami kaip gilus vandenynas, o jo susijaudinimas primena bangas vandenino paviršiuje. Kaip girtas žmogus kartais veidrodyje net pažįsta savęs ir suvokia kaip kita, taip beribės sąmonė žvelgdama į save laiko save kažkuo kitu. Ši visata nėra nei reali, nei nereali. Sąmonėje ji egzistuoja, tačiau nepriklausomai nuo jos – ne. Nors ji atrodo esanti tarp sąmonės papildinys, tačiau niekada neišeina už jos ribų. Jų tarpusavio santykis yra kaip aukso ir papuošalo. Orama. Tik tikrasis aš yra visa užpildantis ir visur esantis didysis brahmanas, kuris leidžia patirti garsą, skonį, formą ir kvapą. Jis transcendentiškas, visur esantis, tyras ir nedalomas. Jame nėra net kito sąvokos. Todėl visi skirstimai į egzistenciją ir neegzistenciją į gerą ir blogą tai yra tušęs neišmanančių žmonių vaizduotės vaisius. Visai nesvarbu, kuo jie remiasi neišmanimu ar pačia sąmonė. Kadangi nėra nieko kito, tik tikrasis aš, kaip galima užsinorėti ko nors kito. Todėl sąmonėje negali net atsirasti tai pageidautina arba tai nepageidautina samprata. Kadangi tikrasis aš neturi noro ir jam nėra nei veiksmo, nei veikėjo, jis neįsitraukia į veikimą. Dėl to, kad sutampa tai, kas egzistuoja ir vieta, kur tai egzistuoja, negalima teikti, kad tai apskritai egzistuoja. Kadangi nepasireiškia joks noras, tai neiškyla ir neveikimo sąvoka. Daugiau nieko nėra, Orama. Tu esi pati gryniausia absoliutaus brahmano egzistencija. Išsilaisvink iš visų dualumo koncepcijų ir gyvenk aktyviai. Ar ko nors pasieksi, imdamasis vis naujų darbų, ir ką įgysi, trokšdamas nieko neveiksi. Arba laikydamasis šventrašių nurodymų. Orama. Ilsėkis pasiekęs ramybės ir tyrumo būseną. Nereikia keliauti tolimus kraštus, kad pasiektum visą užpildantį tikrąjį aš. Neleisk savo protui blaškytis tarp šio pasaulio objektų. Tu pats esi tikrasis aš, beribė sąmonė ir niekas kitas. Vasišta tęsi. Orama. Jausmas, kad esi veikėjas. Aš tai darau. Sukuria ir laimę, ir nelaimę, arba jogos būseną. Išminčiaus požiūriu, tai netikra, tačiau neišmanantis galvoja, jog tai realu. Kaip atsiranda tokia samprata? Jis susiformuoja tuomet, kai polinkio apakintas protas stengiasi ką nors įgyti. Štai taip atsiranda veiksmas, kuris vėliau priskiriamas savo. Kai žmogus ima džiaugti savo veiklos rezultatais, gimsta samprata. Aš tuo gėriuosi. Šios dvi sampratos iš tikrųjų yra dvi vienos idėjos fazės. Veiki, ką nors ar neveikia, esi rojuje ar pragare, kad ir kokia būtų tavo psichologinė būsena, visa tai patiria protas. Todėl aš tai sakau, samprata tvirtai įsišaknyja neišmanančiojo arba riboto žmogaus protė.
nepaisant to, ar jis ką nors daro ar ne. Tačiau išmintingajam arba nušvitusiam žmogui atrodo kitaip. Kuomet išmintingas žmogus suvokia šią tiesą, jo proto apsiribojimas nusilpsta ir tuomet net veikdamas šiame pasaulyje, jis neišgyvena dėl savo veiklos rezultatų. Jis leidžia veiksmams tekėti, tačiau neprisiriša prie jų, o visus rezultatus vertina kaip save patį. Tų, kurie nugrimzdė į proto būsenas, požiūris yra kitoks. Bet kokia proto veikla yra veiksmas, todėl tik protas, o ne kūnas yra tas, kuris veikia. Tik protas pasireiškia kaip šis menamas pasaulis. Jis protė atsiranda ir jame lieka. Kai objektai ir patiriantis protas nurimsta, lieka tik sąmonė. Išminčiai skelbė, kad nušvitusiojo protas nėra nei palaimos, nei nepalaimos būsenos. Jis nei juda, nei nejuda, nei jis realus, nei nerealus. Ir yra tarp šių dviejų savokų. Nesąlygota jo sąmonė, tarsi žaisdama, palaimingai atlieka savo vaidmenį šiame menamajame pasaulyje. Proto apribojimai apsprendžia neišmanančių žmonių veiksmų ir jausmų prigimti, tuo tarpu nušvitęs žmogus apribojimų nepažįsta. Todėl jis nuolatos skendi palaimoje. Nušvitusiojo veiksmai – tai veiklos atsisakymas. Savo veiksmais jis neužsitarnauja nuopelnų ir neklysta. Jo elgesys panašus į kūdikio, net jeigu išoriškai atrodo, kad jis kenčia. Iš tikrųjų, jis nekenčia. Jis visiškai neprisirišęs prie šio menamo pasaulio ir prie proto bei jausmų veiksmų. Jis net nesuvokia išsilaisvinimo ir nelaisvės sąvokų. Jis mato sąmonę, vien tik ją. Vasišta tęsė. Rama. Brahmanas yra absoliutus ir visur esantis. Jo neribotos galimybės išryškėja kaip ši matoma visata. Visa kategorijų vairovė, tokių kaip realumas, nerealumas, vienovė vairovė, pradžia ir pabaiga egzistuoja Brahmane. Individualioji sąmonė savo individualumu apsiribojusi save pasireiškia Brahmane kaip banga jūroje. Panašu, šios individualios sąmonės ribotumas didėja, ji veikia atitinkamai pagal jos savybės nulinčias sąlygas ir patiria kiekvieno veiksmo pasekmes. Rama paklausė, juk tai, kas atsiranda iš Brahmano, yra kaip žvakė užsideganti nuo kitos žvakės. Jeigu pats Brahmanas nepažįsta kančios, kaip šioje visatoje atsiranda kančia? Valmikis pasakė. Išgirdęs šį Ramos klausimą, Vasišta susimąstė. Jaunuolis nelabai suvokė, kadangi jo protas nepakankamai tyras. Tačiau jo protas neras ramybės, jeigu jis nepajėgs visiškai suvokti tiesos. Kol jo protas viruos, mąstydamas apie malonumus ir laimę, tiesos jis nepažins. Švarus protas greitai suvokė tiesą, todėl skelbima, kad mokytojas, kuris pareiškia neišmanėliui arba pusiau prabūdusiam, kad visa yra brahmanas, patenka į pragarą. Išmintingas mokytojas pirmiausia turi skatinti mokinį siekti ramybės ir savikontrolės. Paskui prieš supažindinant mokinį su tikrąja tiesa, reikia kruopščiai patikrinti jo žinias. Po to Vasišta pasakė. Suprasi pats, arba kai ateis laikas, padėsiu tau suvokti, ar brahmanas kenčia ar ne, o kol kas suprask štai ką. Brahmanas yra visagalis, visur esantis ir visa persmelkintis. Jis nenusakoma majos gale visai kūrinyje padovanojo egzistenciją. Maja gali nerealiam dalykui suteikti realumo regimybę ir atvirkščiai. Tuomet ši erdvė atrodo kaip dangaus mėlynė. Rama, atkreip dėmesį tai, kad šiame pasaulyje regi begalį vairiausių būtybių. Visa tai neribotų dievo galimybių pasireiškimas. Visada būk ramus, nes jeigu būsi savimi, suvoksi tiesą. Kai protas neramus, pasaulis atrodo kaip įvairovės mozaika. Tačiau iš tikrųjų ši visata yra tik begalinių, dievo galimybių tariamas pasireiškimas. Kaip šviesoje savaime viską matai, taip dievo galybė šio regimo pasaulio formomis pasireiškia kaip jo prigimtis. Tačiau kartu su pasaulio regimybė gimė ir neišmanimas atvėręs kelią kančioms. Palik neišmanimą ir būk laisvas. Vasišta tęsė. O Rama, visas
Šio menamo pasaulio sutvėrimas tik atsitiktinis Brahmano visagalės sąmoningos energijos ketinimo pasireiškimas. Ketinimas pats savaime įgyja kūną ir sukuria protę tai, kas buvo ketinta sukurti. Protas akies mirksniu kuria ketinimus, kurie egzistuoja tarsi objektyvioje erdvėje. Šioje stadijoje atsiranda sutverto kūrinio, kuris tokiu būdu faktiškai atsisako savo tikrosios ir fundamentaliosios beribės sąmonės prigimties samprata. Pati beribės sąmonė mato savyje gryną tuštumą, o sąmoninga energija sukuria egzistuojančią erdvę. Sąmoningoje energijoje atsiranda ketinimas sukurti įvairovę, o vėliau sutvėrėjęs Brahma ir visos įlydinčios būtybės turi omenyje tą ketinimą. Taip, beribės sąmonės erdvėje radosi visi 14 pasaulių su visa kūrinijos įvairove. Kai kurie jie nugrimzdė į visišką tamsą, kiti netoli nušvietimo, kai kurie visiškai nušvietė. Iš įvairių pasaulio būtybių rūšių orama tik žmonės gali suvokti tiesos prigimti. Net tarp žmonių daugybė yra panirę į kančias, į neišmanimą, neapykantą ir baimę. Dabar smulkiai apie tai papasakosiu. Visi aiškinimai, kas ir kaip sutvėrė šį pasaulį, skirti tik šventrančių surašymų ir atskleidžia raštų prasme, tačiau neatspindi tikrosios tiesos. Pokyčiai vykstantis beribėje sąmonėje iš tikrųjų nevyksta, nors taip ir atrodo. Net vaizduotėje nėra nieko kito, tik beribė sąmonė. Pati mintis apie aukščiausią sutvėrėją ir visatą kaip jo kūrinį yra absurdiška. Kai žvakės užsidega viena nuo kitos, tarp jų nėra kūrėjo ir kūrinio santykių, ugnis yra viena. Kūrinyje tik žodis, neturintis atitikmens realybėje. Sąmonė yra brahmanas, protas yra brahmanas, intelektas yra brahmanas, visa materija yra tik brahmanas, garsas ir žodis yra brahmanas. Viskas, iš ko sudaryta materija, taip pat yra brahmanas. Iš tikrųjų, realaus pasaulio nėra. Viskas yra brahmanas. Kaip pašalinus nešvarumus atsiveria tikrasis paviršiaus grožis, kaip išsisklaidžiusi tamsa atveria tai, ką slėpė naktis, taip pasitraukus neišmanimui suvokiama tiesa. Rama paklausė. Kaip beribėje sąmonėje gali kilti pats įvairovės ketinimas? Vasišta pasakė. O Rama, mano žodžiuose nėra prieštaravimo. Išvydęs tiesą suprasi ir jos grožį mano žodžiuose. Visi šventrašiuose pateikiami aprašymai apie sutvėrimą skirti mokinių lavinimui. Tegu jie nemaitina tavo protą. Kai suvoksi, kur tave kreipia žodžiai, tuomet savaime nustosi jais žongliravęs. Beribėje sąmonėje nėra nei ketinimų, nei neišmanimo šydo, tačiau prieš tave jie iškyla kaip regimojo pasaulio vaizdai. Tai suvokiama tik įvaikus neišmanimo. Be žodinių instrukcijų ir šventraščių pagalbos neišmanimas nepasitrauks. Šis nesuvokimas trokšta susinaikinti, todėl pats ieško tikrojo pažinimo šviesos. Vieni ginklai sunaikinami kitais, vienas purvas, muilas, nuplauna kitą purvą. Vieni nuodai yra vaistas nuo kitų nuodų, vienus priešus įveikia kiti priešai. Taip ir neišmanimas Maja švenčia savo sunaikinimą. Ta pačia akimirka, kai suvoksi Maja, ji dings. Neišmanimas Maja uždengia savimi tiesą, o tai sukuria įvairovę. Maja nežino savo tikrosios prigimties, tai yra keista. Neišmanimas valdo tol, kol neištyrima jo prigimtis. Jei atsiskleidus, Maja išnyksta. Maja iš tikrųjų neegzistuoja. Tačiau kol pats tiesiogiai nesuvoksi šios tiesos, turėsi patikėti mano žodžiais. Tas, kuris žino, kad tikroji tiesa yra tik brahmanas, mėgaujasi laisvę. Visi kiti požiūriai tam ir egzistuoja, kad sukaustytų žmogų neišmanimo grandinėmis. Neišmanimas nepasitrauks be savęs suvokimo, kuris įgyjamas tik nuodugniai studijuojant šventraščius. Kad ir kokios būtų neišmanimo atsiradimo priežastys, nebejotinai net ir jos egzistuoja sąmonėje. Todėl Orama negaišk laiko ieškodamas atsakymo į klausimą. Kaipgi galėjo atsirasti neišmanimas? Geriau gilinkis į klausimą, kaip man jo atsikratyti. Neišmanimui Majai pasitraukus, paaiškės ir iš kur jie atsirado. Tada suvoksi, kad neišmanimas yra nerealus.
ji pagimdo tik neišminties būseną. Nerasi žmogaus šiame pasaulyje, kad ir kas jis būtų išminčius ar didvyris, kuri būtų aplenkusi tokią būseną. Neišmanimas yra visų tavo kančių priežastis, atrask jį ir išrauk su šaknimis. Vasišta tęsė. Dar kartą aiškinu. Kaip nedalomoje beribėje sąmonėje radosi ribota individualioji sąmonė ir visa kita, stebėdamas vandenyną, matai, kad vietomis jis ramus, vietomis audringas. Taip ir beribė sąmonė neturi jokių dualumo pradų, nors vietomis atrodo įvairiai. Visa gali beribė sąmonė savaime reiškia savo begalinę didybę. Šis beribės sąmonės visagalybės pasireiškimas veikia iš vien su laiku, erdve ir priežastingumu, kurie yra būdingi pasireiškimui. Po to atsiranda begalė vardų ir formų. Tačiau visi šie menami pasireiškimai iš tiesų yra neatskiriami nuo beribės sąmonės. Šios sąmonės aspektas, kuris tapatinamas su vardų ir formų pasireiškimu, taip pat su laiku, erdve ir priežastingumu vadinamas liudininko sąmonė. Pastaroji pažįsta kūną iš vidaus ir iš išorės, žino visas jo savybės. Liudininko sąmonė įsitraukia į slaptus polinkius ir vysto ego jausmą. Kuomet ego jausmas susikuria savokas ir ketinimus, jis vadinamas intelektu. Kai mąstymo instrumentas, jis vadinamas protu. Kuomet intelektas vis labiau keičiasi ir iškrypsta, jis tampa jausmais. Visa tai sudaro kūną. Kaip vaisius pereidamas įvairias brendimo stadijas keičia dydį, spalvą ir panašiai, taip viena ir ta pati sąmonė, gilėjant nesąmoningumui, tarsi keičiasi. Neišmanantis žmogus nusigrėžia nuo teisingų minčių ir tiesos paieškų, o neišmanimą savo valia suvokia kaip palaimą. Žmogus pats save vilioja įvairių veiksmų pinkles ir ima suvokti save kaip veikėją. Šitaip jis patiria begalę kančių, kurių pats troško ir kurias prisišaukė. O Rama, šiame pasaulyje tik protas yra visų kančių priežastis, jis pilnas liūdesio, sielvarto, norų ir iliuzijų. Pamiršęs save suvokimą, jis sukelia troškimus ir pyktį, blogas mintis ir siekius, kurie nubloškia žmogų į jausmų liepsnas. O Rama, ištrauk savo protą iš neišmanimo liūno. O Rama, iš tiesų žmogus, kuris pasiduoda protą užteršto geromis ir blogomis mintimis, kaprizams, kuris sensta, miršta ir puola į neviltį, yra tiesiog žmogaus pavidalo demonas. Vasišta tęsė. Beribės sąmonės jėgos atsitiktinis pasireiškimas išsilieja šioje visatoje milijonais būtybių rūšių. Jos yra visur, pasireiškia visomis šio pasaulio sąlygomis. Kai kurios jų nauji šios epochos sutvėrimai, kitos senesnės. Kai kurios įsikūnijo tik kartą ar du, kitos begalė kartų. Kai kurios jų yra laisvos, kitos įklimpia į siaubingas kančias. Vienos dangaus gyventojai, kitos pusdieviai trečios dievybės, prižiūrinčio šią pasireiškusią visatą. Yra demonų ir piktųjų dvasių. Kai kurios keturių žmonių kastų atstovai, kitos gyvena primityviose gentyse. Kai kurios būtybės iškyla kaip žiedai ir augalai, kitos kaip tų augalų šaknės, vaisiai ir lapai. Vienos susivijusios, kitos kleidžiasi kaip žiedynai. Kai kurios išsipūstę karaliai su savo ministrais, kitos atsiskyrėliai ir elgetos prisidengia drapanomis ar medžių žieve. Vienos gyvatės, kitos vabžiai, trečios žvėrės, tokie kaip liūtai, tigrai ir juos panašus. Kai kurios paukščiai, kitos drambliai ir asilai. Vieni turtingi, kiti beturčiai, vieni rojuje, kiti pragare. Vieni gyvena tarp žvaigždžių, kiti supuvusių medžių drevėse. Kai kurie gyvena tarp laisvųjų išminčių, kiti jau patys yra laisvėjai išminčiai, pakilę virš kūniškos sąmonės. Vienų protas nušvitęs, kitų ypač bukas. O Rama, kaip šioje visatoje egzistuoja begalė įvairių rūšių būtybių, taip kitose visatose yra panašių būtybių, jų kūnai labiau prisitaikė prie kitų visato aplinkos. Tačiau visų šių būtybių laisvę riboja jų proto prisirišimas prie sąvokų. Jos klaidžioja po visatą, kartais pakilėtos nuotaikos, kartais puolusios, o mirtis su jomis žaidžia savo žaidimą.
prisirišusios prie savo neribotų troškimų ir santykių, supančiato savo protos sąlygotumų, jos keliauja iš vieno kūno į kitą. Ši jų kelionė tęsiasi tol, kol jos pagaliau suvokia, kad vienintelė ir tikroji jų pačių prigimtis yra beribė sąmonė. Suvokusios tikrąją tiesą, jos atsisako iliuzijų ir daugiau nebegrįžta į gimimų ir mirčių erdvę. Vasišta tęsi. Visa ši kūrinyje egzistuoja tarsi sapne. Ji tik atrodo reali. Žmogus galutinai įveikęs neišmanimą ir savo ribotą protą, tampa išsilaisvinusiu išminčiumi. Nors ir atrodo, kad šį menamą pasaulį suvokia kaip tikrą, iš tikrųjų jis šio pasaulio nemato. Šis menamas pasaulis savaime gimsta kartu su kiekviena individuali sąmonė ir laikosi joje tol, kol individuali sąmonė išsilaisvina. Todėl kiekvienoje ribotoje sąmonėje egzistuoja ir potencialus kūnas. Ne fizinės materijos pavidalu, o kaip mintis ir kaip ketinimas. Dar kartą paaiškinsiu, kaip beribėje sąmonėje atsirado Brahma. Tuomet įsitikinsi, kad panašiai radosi ir begalė kitų būtybių. Nors pati beribė sąmonė ir nepasižymi laiko ir dvies bei priežasties pasiekmės ryšio savybėmis, ji žaismingai visą tai priema. Taip išnyra kosminė būtybė, kuri taip pat pasireiškia kaip kosminis protas ir kaip kosmoso gyvenimas. Šioje kosminėje būtybėje atsiranda ketinimas girdėti, tad atsiranda garsą perduodanti erdvė. Ji ketina patirti prisilietimą ir atsiranda oras. Visa tai labai subtilu ir nematoma. Norėdama matyti, ši kosminė būtybė sukuria liepsną, ugnis virsta daugybė šviesos šaltinių. Ketindama pajausti skonį ir vėsą, kaip priešingybė ugnį, jis sukuria vandenį. Vėliau, tiesiog kaip panorėjus užuosti, atsiranda žemė su visomis jos kvapų ypatybėmis. Ši kosminė būtybė su visomis savo savybėmis ir toliau lieka ypač subtili ir neatsiejama nuo beribės sąmonės. Jos subtilumas akivaizdžiai menksta, ji ima save suvokti kaip nesibaigiančias žiežirbas erdvėje. Kiekvieną žiežirbą jį suvokia kaip save, taip gimsta ego jausmas. Šis jausmas turi jį atitinkantį intelektą, kuris vaizduotėje iš 5 kosminių elementų susikuria kūną. Intelektas jaučia, kad jo kūnas yra tvirtas, fizinis ir materialus, tokiu jis ir tampa. Ši kosminė būtybė ir yra Brahma. Regis, kad jis sukuria visą šią begalę būtybių, kurias pats ir saugo. Iš pradžių jis atsiranda beribėje sąmonėje, tačiau vėliau tarsi pats save apriboja ir užmiršta savo tikrosios prigimties beribę gelmę kaip kūdikis, kuris sapnuoja save motinos įščiuose ir susitapatina su materialiu kūnu, palaikomu gyvybinės jėgos. Paskui jis ima domėti savo kilmę ir tyrinėti savo tikrąją prigimtį. Jam atsiveria jo tikroji esmė ir jis išsivaduoja iš visų apribojimų. Vasišta tęsė. O Rama, nors atrodo, kad ši visata egzistuoja, iš tikrųjų niekas neegzistuoja kaip visata. Tai tik išorinis vaizdas arba beribės sąmonės vienintelės realybės atspindys. Visa kūrinyje beribėje sąmonėje pasireiškia kaip sapne. Todėl realiai yra tik vienintelė realybė, begalinė tuštuma. Turigi pasaulį, kadangi tavo akis arba kiti jutimo organai suvokia jį, taip pat jeigu manai, tik arba žinai, kad šis pasaulis egzistuoja, taip yra tik todėl, kad tavo protas taip masto. Protas susikūrė kūną tam, kad pats galėtų jame gyventi. Visos jėgos, kurios būdingos protui ir kuriomis šis pasaulis, kyla iš beribės sąmonės. Todėl išminčiai skelbė, kad protas yra visagalis. Visos dievybės, demonai ir žmonės yra tik proto kūriniai. Kai protas atsisako panašių sąvokų, visa dingsta, tarsi pasibaigus aliejui užgesęs žibintas. Išminčių žino, kad visi pasaulio objektai nerealūs, todėl neverta jų siekti. Proto sukurtų objektų vaikymasis sukelia kančias. Šis menamas pasaulis yra įsikūnyje norai, jis baigsis tik norams išnykus. Tačiau ne tuomet, kai su jais kovoji ar jų neapkenti, tada šis menamas pasaulis ištirps ir iš tiesų nieko nebus sugriauta ir prarasta. Kas nukenčia, kai išnyksta nereali regimybė? Kaip įmanoma ją sugriauti, jeigu ji absoliučiai nereali? Ir kodėl gi liūdi praradęs tai, kas nerealu?
Net jeigu regimybė reali, jos niekas negali sunaikinti ir paversti nerealia. Taigi šiuo požiūriu pasaulis tai yra brahmanas, amžinoji tiesa. Tad ar verta liūdėti? Tai, kas nerealu, negali augti ir žydėti. Tad kogi žmonės džiaugiasi? Ko tada norėti? Su kuo tada kovoti, jei viskas tik nedaloma beribė sąmonė? Tai, ko nebuvo pradžioje, nebus ir pabaigoje, nerealu ir dabartyje. Tai, kas egzistavo praeityje ir egzistuos ateityje, realu ir dabar. Suvok, kad visa tai nerealu, įskaitant ir mane, ir liudesys išnyks. Arba supras, kad visa tai, įskaitant mane, realu. Kančios taip pat aplenks tave. Kai išminčius tai pasakė, baigėsi 9-oji diena ir visi išsiskirsti. Vasišta tęsė. Žinodamas, kad visa visata, įskaitant tavo turtą, žmoną, sūnų ir panašiai, yra tik tavojo proto žaidimai, neliūdėk juos praradęs ir nedžiūgauk dėl jų klestėjimo. Net atvirkščiai, klestėjimas kaip tik turėtų tave liūdinti, nes atveria kelią neišmanimui. Todėl tai, kas neišmanančiam stiprina prisirišimą ir siekius, išminčiui pažadina neprisirišimo jausmą ir malonų bei stryškumą. Išminčiaus prigimtis netrokšta pojūčio, kuriems pasiekti reikalingos pastangos. Jis tenkinasi tuo, kas jau yra. Tas, kuris bet kokiu įmanomu būdu pajėgia sustabdyti protą nuo veržimosi į jutiminių malonumų paieškas, išsigelbėja nuo mirties neišmanimo vandeninį. Daugiau neapgausi žmogaus, kuris suvokė savo vienybę su visata ir pakilo virš troškimo ir bjaurėjimosi. Todėl, Orama, suvok, kad tikrasis aš arba beribė sąmonė persmelkė viską, jį yra anapus realumo ir nerealumo. Todėl nieko nei griebkis, nei atsisakyk, ar tai būtų vidiniai ar išoriniai dalykai. Išminčius, kuris suvokia savo tikrąją prigimtį, išsilaisvina iš bet kokių proto puošybos elementų ar apribojimų. Jis prilygsta dangui ar erdvei, kuri visiškai laisva nuo joje vykstančių įvykių trašos. Jeigu ne vienas jausmų objektas nesužadins pojūčio, tai mano, nebeiklimsi neišmanimo pelkėje, ką nors veikdamas ar neveikdamas. Kai jausminiai tavo širdies malonumai nebeatrodys nei saldus, nei trokštami, būsi pažinęs tai, ką turėjai pažinti, ir būsi išgelbėtas iš gimimų ir mirčių ciklo. Tas, kurio netraukia nei šio pasaulio, nei rojaus malonumai, nepaisant to, išlieka rojuje, kūno suvokimas ar ne, yra laisvas net tada, kai pats to sąmoningai nesiekia. Orama. Šiame neišmanimo sąlygoto proto vandenyne nenuskęs tik tas, kuris atras save suvokimo plaustą. Todėl, Orama, tyrinėk savo tikrąją prigimtį ir beribę sąmonę, pasitelkęs aštrų kaip skustuvas intelektą. Tuomet įgyjęs pažinimą ilsėkis. Gyvenk išminčių ir nušvitusių žmonių gyvenimą. Jie suvokia beribę sąmonę ir šį menamą pasaulį, todėl nei jie vertina, nei atsisako veiksmų šiame pasaulyje. Tu taip pat suvokiai save ir dabar esi ramus, Orama. Vasišta tęsė. Orama. Praeityje jau buvo milijonai brahmų, šyvų, indrų ir narajanų, tačiau net ir dievų sukūrimas yra niekas kita, kaip majos fokusai. Kai kuriuos pasaulius sukūrė brahma, kiti priskiriami šyvai ir narajanai, o kartais apskritai išminčiams. Kartais brahma gimdavo iš lotose, kartais išnerdavo iš vandens gelmių, išsilukštendavo iš kiaušinio ar atkrisdavo iš kosmoso. Kai kuriuose visatoje brahma yra aukščiausias dievas, kituose į saulę, indrą, narajaną arba šyvą. Vienose visatose viskas užaugia medžiais, kituose viskas užpildyta žmonėmis arba kalnais. Kai kur žemė panašiai purva ar molė, kitur akmenuota, auksinė arba varinė. Lengviau suskaičiuoti saulės spindulius negu esančias visatas. Ši kūrinė neturi pradžios. Šiame brahmos mieste beribė sąmonė arba savo širdies erdvės sąmonė viso tos ir nuolatos atsiranda ir išnyksta, tačiau jos skiriasi nuo nedalomos beribės sąmonės. Kad ir kokie būtų šie sutvėrimai, kūniški ar subtilus, esantis ar išnykstantis, tai be kraštėje suvokimo erdvėje kylančios subtiliųjų elementų girliandos. Kartais pirmas atsiranda dangus, todėl sutvėrėjas kildinamas iš erdvės, kitų laikų pirmiausia atsiranda oras.
Dar kitų jis pasirodo iš ugnies, vandens arba žemės. Todėl sutvėrėjas pavadinamas vienu arba kitu vardu. Šio sutvėrėjo kūne atsiranda žodžiai tampantis gyvomis būtybėmis, turinčiomis savo pavadinimus ir paskirtį. Žinoma, visa tai yra nerealu kaip sapno pasaulis. Todėl klausimas, kaipgi visa tai atsirado nedalomoje beribėje sąmonėje, nesubrendęs ir apskritai vaikiškas. Kūrinys atrodo realus tik todėl, kad protė atsirado ketinimas. Jokių abejonių, tai yra mislinga ir mistiška. Visa tai, ką papasakojau, yra tik tiesos iliustracija. Tačiau šioje kūrinyje jokios tvarkos nėra. Tikroji tiesa yra ta, kad ši kūrinyje sukurta proto, o visa kita tik gražus aprašymas. Kad būtų šios visatos sukūrimo ir griūties periodiškumas, nuo akimirkos iki tūkstantmečių reikalinga laiko skalė. Tačiau ši visata sąmonė išlieka amžinai, kaip kibirkštis išlieka įkaitusiame metale. Vis dėlto nušvitusio žmogaus sąmonėje visa yra brahmanas, o ne menamas pasaulis. Nuolatos besikartojantis begalybės visatų su nesuskaičiuojama kūrinyje atvėrimas ir naikinimas tai yra neišmanančio žmogaus apgaulingo suvokimo užgaida. Pasaka apie Dasurą. Vasišta tęsė. Orama. Žmonėms, kurie pasinėrė šio pasaulio reikalus, malonumo ar valdžios paieškas tiesa nereikalinga, todėl jie jos neižvelgia. Tas, kuris sunkiai kontroliuoja malonumų ištroškusius savo jausmų polinkius, tačiau turi aktyvų protą, mato ir tiesą ir iliuziją. Tas, kuris aiškiai perprato pasaulio bei individualios sąmonės prigimtį ir tvirtai atsisakė suvokti pasaulio regimybę kaip realybę, yra laisvas. Jam nebereikės gimti iš naujo. Neišmanantis trokšta gerovę savo kūnui, bet nesielai. Nebūk neišmanėlis ram, o atvirkščiai. Būk išmintingas. Kaip pavyzdį, papasakosiu tau įdomią legendą. Turtingoje sodais Magadhe šalyje gyveno kartą išminčius vardu Dasura. Jis buvo garsus mokslininkas ir didis asketas, kuris atliko sudėtingas kvėpavimo praktikas ir kurio nejaudino pasaulietiški malonumai. Jis buvo kito išminčiaus Šaralomo sūnus, bet ankstyvoje vaikystėje neteko tėvų. Dvasinės miško būtybės pusdieviai pagailėjo graudžiai netekti apraudančio našlaičio ir tarė jam. O, protingasis berniuk, juk tu išminčiaus sūnus, tad ko verki kaip neišmanėlis. Negi nežinai, kokia trumpalaikė šio regimo pasaulio prigimtis. Čia visos būtybės gimsta, kuri laiką gyvena po to suyra. Sąlyginių požiūrių žvelgiant, kad ir koks būtų objektas ar būtybė, net jeigu taip pats kūrėjas Brahma, visiems ateina galas. Tai nekelia jokių abejonių. Todėl nesilvartauk dėl neišvengiamos tėvų mirties. Berniuko gėla aprimo. Jis atsistojo ir atliko visus tėvams skirtus laidotuvių ritualus. Po to jis pasirinko griežtą religinio gyvenimo kelią paremtą šventraščių nuorodomis, bylojančiomis, kad viena yra leidžiama, o kita draudžiama. Kadangi berniukas dar nebuvo suvokęs didžiosios tiesos, jis stengėsi tiksliai atlikti visus religinius ritualus. Jis priėjo prie nuomonės, kad gyvenimas yra pilnas purvo ir nešvaros. Todėl ėmė ieškoti vietos, kurioje to nebūtų. Tai bus medžio viršūnė, nusprendė jis. Trokšdamas įsikurti medyje, jis atliko šventą ceremoniją ir paukojo ugniai truputį savo kūno. Netrunkus jie aplankė ugnies dievybė, kuri pareiškė. Tavo širdies troškimas toks stiprus, kad tikrai išsipildys. Priėmusią sketo auką ugnies dievybė išnyko. Vasišta tęsė. Po to išminčius išvido didžiulį pasakišką kadambos medį. Savo lapais jis šluostė mylimojo dangaus ašaros, lietaus lašus. Medis tūkstančiai savo rankų šakų užpildė visą erdvę tarp žemės ir žmogaus. Jis stovėjo kaip aukščiausiojo dievo kosminė forma. Saulis ir mėnulis buvo jo akis. Jis barstė savo žiedais danguje skraidančius šventuosius ir dieviškuosius išminčius, o medė gyvenančios bitės dūzgė dangiškosiomis būtybėmis sveikinimo himnus. Dasura įkopė į medį, kuris kaip kolona stovėjo tarp dangaus ir žemės. Įsitaisęs pačioje viršūnėje, jis apsidairė aplinkui. Akimirksnį jam pasirodė, kad mato dievą.
Kadangi jis apsigyveno medyje, jį praminė Desūra iš Kadambos. Viršūnėje jis paniro į askezę ir mintimis tęsė savo įprastinius vedinius ritualus. Tai suteikė tokią dvasinę jėgą, kad jo protas ir širdis nuskaidrėjo, jis pažino tiesą. Kartą Desūra išvydo nuostabę, žieduose paskendusią nimfą. Išminčius jos paklausė: o nuostabioji ledi, tavo grožis užtemdo Kupidą. Kas tu? Jie atsakė: aš esu miško deivė. Šiame pasaulyje viskas pasiekiama tiems, kurie bendrauja su tokiais nušvitusiais išminčiais kaip tu. Grįžtu iš miško šventės, kurioje sutikau daug miško deivių. Visos jos turi vaikų, tik aš jų neturiu. Todėl jaučiuosi nelaiminga. Bet ar įmanoma būti nelaimingai, jeigu šiame miške esi tu? Suteik man sūnų, arba aš virsiu pelenais. Išminčius nulaužė medžio šakelę ir davė ją nimfai tardamas: eik, po mėnesio, kai šakelė pražys, tu susilauksi sūnaus. Dėkinga nimfa pasišalino. Po 12 metų jis sugrįžo pas išminčius su tokio pat amžiaus sūnumi. Jį tarė: štai ir tavo sūnus. Aš visko išmokiau, dabar meldžiu tave suteikim išminties suvokti tikrąją savo prigimtį. Juk neleisi savo sūnui aukti kaip kvailiui. Išminčius sutiko, o nimfa nuskrido. Nuo tos dienos išminčius pradėjo mokyti berniuką savęs suvokimo. Vasišta tęsė: visą tą laiką vis praskrisdavo virš minėto medžio ir girdėjo, kokius nurodymus išminčius perteikė savo sūnui. Desūra pasakė: dabar papasakosiu tau istoriją, kuri atskleis mano mintį apie šį pasaulį. Kartą gyveno galingas karalius vardu Khota. Jo galios veikė visuose trijuose pasauliuose. Juos valdė dievybės, ištikimai jam tarnavo. Nesuskaičiuojami jo žygiai nešė ir laimę, ir nelaimės. Jam negalėjo pasipriešinti jos ginklas, net ir ugnis. Jis buvo nesužeidžiamas kaip erdvė, į kurią smūgiuotum kumščiu. Net Gindra, Višnus ir Šyva negalėjo prilygti jo sumanumui. Karalius turėjo tris kūnus, kurie visiškai sugėrė visus tris pasaulius, atitinkamai didžiausiai, vidutinį ir mažiausiai. Karalius atsirado erdvėje ir čia įsitvirtino. Jis pastatė miestą, kurį sudarė 3 sektoriai ir 14 kelių. Jame buvo palaima teikiančių sodų. Malonumams skirtų nuostabių kalnų viršūnių, plėtėjo 7 žirai, kupini perlų ir įvairiausių gyvūnų. Miestą apšvietė 2 niekada negestančios šviesos – karšta ir šalta. Mieste karalius sukūrė kelių rūšių būtybės, kurios gyveno aukštumoje, kitos viduryje, o dar kitos gilumoje. Vienos jų gyveno ilgai, kitos trumpai. Visos jos buvo apaugę juodais gaurais. Jos turėjo 9 įėjimus, gerai vėdinamus. 5 žibintai puikiai apšvietė jų vidų, o baltos medinės kartais prilaikė 3 kolonas. Viskas buvo padengta moliu, suteikiančiu minkštumo įspūdį. Visa tai sukūrė Maja, iliuzinė karaliaus gale. Čia karalius linksminosi su geromis ir piktomis dvasiomis, kurias jis sukūrė savo rūmų apsaugai. Jos vengė mąstyti ir leistis į savo prigimties tyrinėjimus. Panorėjęs persikraustyti, jis galvoja apie būsimąjį miestą ir įsivaizduoja, kaip į jį kraustosi. Lydimas dvasių ir vaiduoklių, karalius keliauja į naująjį magijos pagalbą sukurtą miestą ir jame apsigyvena. Ten ir vėl jis įsivaizduoja griovimą ir sunaikina save. Kartais jis skundžiasi: ką man daryti, aš kvailas ir nelaimingas. Kartais jis būna laimingas, kartais apgailėtinas. Taip jis gyvena ir kovoja, nugali juda, žydį, šviečia arba nešviečia. Mano sūnau, šis karalius blaškomas išorinių formų vandenynų. Desūra tęsė: visą tai iliustruoja visatos ir žmonių sukūrimą. Begalinėje erdvėje atsiradęs Khota yra niekas kita kaip sąvoka arba ketinimas. Iš tikrųjų, net Brahmos, Višnaus ir Šyvos trejybė tik tos sąvokos dalis. Dėl šio ketinimo atsirado visi 3 pasauliai – 14 krypčių ir 7 vandenynai. Miestas, kurį karalius pastatė, tai gyva būtybė su savo organais ir jų savybėmis. Sukurtųjų būtybių yra begalė, kai kurios jų kaip dievai gyvena aukštesnėse srityse, kitos – žemosiose. Savo vaizduotėje pastatęs miestą, karalius pasirūpino ir jo apsauga. Tam jis sukūrė ego sąvoką – dvasias ir vaiduoklius. Savo pasaulyje ir kūne karalius pramogauja kaip išmanydamas. Vieną akimirką jis mato
budrios būsenos pasaulį, kita nukreipia žvilgsnį į savo vidinį pasaulį ir tuomet pramogauja sapnuose. Jis sėkmingai keliauja iš vieno miesto į kitą, iš vieno kūno į kitą, iš vienos realybės į kitą. Daugybę kartų pereidamas iš vienos būsenos į kitą, jis kaupia išmintį, nusivelia pasaulį ir pasauliais ir jų teikiamais malonumais, atsisako visų savokų bei ketinimų ir pagaliau pasiekia savo klajonių pabaigą. Vieną akimirką jis masto kaip išminčius, o kitą neria malonumus. Tą pačią sekundę jis ima suvokti pasaulį iškreiptai, nelyginant kūdikis. Jo savokos kartais panašios į tirštą tamsą. Iš tokių atsiranda neišmanimas ir žemesnio lygmens gimimai. Kartais jos švarios ir tyros. Tokios priartina prie tiesos, iš jų gimsta išmintis. Kartais jos netyros. Iš pastarųjų atsiranda pasaulio malonumų troškimas. Kai visos šios savokos praranda prasme, tuomet ateina išsilaisvinimas. Laisvės nesuteiks vien tik dvasinės praktikos dievybių pamokymai ar gyvenimas danguje. Ja patirsi tik atsisakęs visų savokų. Realumas, nerealumas ar jų mišinys niekas kitas kaip tik savokos, kurios pačios negali būti savo nei realios, nei nerealios. Tuomet, ką šioje visatoje galime pavadinti realybę? Todėl, mano sūnau, atsisakyk visų šių savokų, minčių ir ketinimų. Tada protas savaime atras tai, kas yra už jo ribų – beribę sąmonę. Berniukas paklausė. Tėve, prašau paaiškink man, kaip kyla savokos, mintis, idėjos, koncepcijos, kaip jos auga ir kaip baigėsi. Dasūra atsakė. Mano sūnau, kitam tikrų metų beribėje sąmonėje, pati sąmonė ima suvokti save kaip savo pačios objektą, randasi idėjos užuomazga. Ji labai subtili. Tokia idėjų sėkla greitai išauga ir užpildo visą erdvę, tarsi būtų tikra. Sąmonė, įtikėjusi šią idėją, pradeda suvokti objektą atskirai nuo subjekto. Tada idėja ima augti ir plėstis. Idėjų dauginimasis vyksta savaime. Vietoje laimės tai sukelia kančias. Taigi tik mintis ir idėjos yra visų šio pasaulio kančių priežastis. Minčių arba savokų atsiradimas šiame pasaulyje yra atsitiktinis. Kaip varnai, tupiant ant palmės, nuo jos nukrenta vaisius, be jokios priežasties pasekmės ryšio. Ši nereali tuštuma turi tendenciją augti. Tavo gimimas nerealus, atitinkamai ir tavo gyvenimas yra nerealus. Kai tai suvoks ir pamatysi, nerealumas išnyks. Nesižavėk tuščiomis idėjomis, nesilaikyk įsikibę savo paties egzistencijos savokos, nes būtent iš jos atsiranda ateitis. Nėra jokios priežasties baimintis ar būkštauti, jeigu pasiryžai sunaikinti visas idėjas ir savokas. Kai nėra minčių, savokos bei idėjos taip pat išnyksta. Mano sūnau, lengviau nutraukti žaidimą savokomis, negu suspausti žiedą tarp delnų. Pastarasis veiksmas reikalauja pastangų, o pirmasis nereikalauja nieko. Palikus visas savokas, užplūsta bekraštė ramybė, o kančia išraunama su šaknimis. Visa, kas yra visatoje, tai yra idėjos, koncepcijos ir savokos. Tai vadinama įvairiai – protų, gyva siela, individualia sąmonė, intelektu ar sąlygotumu. Tačiau šiuose žodžiuose nėra realybės, todėl nutrauk visas savo mintis. Neišbarstyk savo pastangų ir gyvenimo vėjais. Kai savokos silpsta, laimės ar nelaimės pojūtis tampa nebe toks svarbus, o suvokus objektų nerealumą, sunkiau prie jų prisirišti. Kai nėra vilties, nebus nei žavėjimosi, nei depresijos. Individualioji sąmonė yra pats protas, atsispindinti sąmonėje. Būtent protas stato oro pilis, persikelia į praeitį, dabartį ir ateitį. Neįmanoma suvokti visų savokų vingrybių, tačiau galima tvirtinti, kad savokų atsiradimą veikia jutimo organų pojūčiai. Atsisakius jų poveikio, savokos bei koncepcijos mąžta ir nyksta. Jei savokos būtų realios kaip juoda anglis, jų negalėtum panaikinti, tačiau taip nėra, todėl jas įmanoma sugriauti. Vasišta tęsė. Po šių išminčių žodžių aš nusileidau į kadambos medį. Mes ilgai trysi aptarinėjome, kaip pažinti savo tikrąją prigimtį. Taip jie suvokė aukščiausiąją tiesą. Po to aš atsisveikinau ir pasitraukiau. Orama. Ši istorija tai pasakojimas apie išorinio pasaulio prigimtį, todėl ši istorija tokia pat tikra, kaip ir pats pasaulis.
Net jeigu tiki, kad šis pasaulis ir tu pas esate realūs, tegu taip ir būna. Tu gali pasikliauti tik savimi. Jeigu manai, kad jie ir realūs, ir nerealūs, tuomet laikykis atitinkamo požiūrio į kintantį pasaulį. Jeigu tiki, kad šis pasaulis nerealus, tuomet suvok beribės sąmonės tylą. Nesvarbu, tiki šio pasaulio sutvėrėjo ar ne, neleis, kad šios savokos užgoštų tavo supratimą. Nors aukščiausiai sąmonė viską daro, jie atrodo inertiška, nes neturi jausmų. Kodėlgi nemirtingasis aš taip aktyviai vaikosi trumpalaikių jausminių malonumų, jeigu visam gyvenimui skirta tik 100 metų? Net jei pasaulis ir jo objektai būtų realūs, negalėtume paaiškinti, kodėl pati sąmonė turėtų siekti inertiškų objektų. Ir jeigu jie nerealūs, tai juo labiau jų siekimas atneš tik nelaimės. Atsisakyk savo širdies norų, tu esi tai, kas esi šiame pasaulyje, tai žinodamas ir gyvenk jame. Vien tik paties aš atsiradimas visatoje išjudina ištisą veiksmų seką lygiai taip pat, kaip šviestuvas apšviečia patalpą. Jis neturi ketinimo šviesti, kaip ir tavo tikrasis aš neturi ketinimo ką nors daryti. Viskas vyksta tiesiog dėl to, kad tu esi. Gali vadovautis vienu iš kelių požiūrių. Aš esu begalinė būtybė, kuri nieko neveikia, arba aš atlieku visus šio pasaulio veiksmus. Ir vienu ir kitu atveju pasiekti tobulos pusiausvyros būseną, vadinamą nemirtingumu. Išsilaisvinsi iš priklausomybių ir nusivylimo liūno, kvailų idėjų, kad šitas man pakenkė arba anas man padėjo. Todėl, Orama, gali jausti, kad aš nesu veikėjas, nes manęs nėra, arba aš esu veikėjas ir esu viskas. Arba tiesiog suvok savo tikrąjį prigimtį ir žino, kad aš nesu tai, kas man priskiriama. Būk pats savimi. Rama paklausė. O išminčiau, ar gali absoliučiame brahmane egzistuoti nerealus pasaulis? Ar gali saulėje egzistuoti sniegas? Vasišta atsakė. Rama, dabar netinkamas laikas šiam klausimui, nes nesi pasiruošęs išgirsti atsakymu. Juk mažas berniukas nesidomi meilės istorijomis. Kaip kiekvienas medis subrandina vaisius tam tikru metu, taip mano paaiškinimai padės tau susivokti savo laiku. Jeigu stengiasi save suvokti, tikrai rasi atsakymą į šį klausimą. Juk aš nagrinėjau veikimą ir neveikimą, tik norėdamas išaiškinti proto, sąlygotumo arba savoko atsiradimo esmę. Tu priklausai nuo to, prie ko esi prisirišęs, nuo savo minčių ir savokų. Laisvė tai egzistencija be jų. Atsisakyk visų savokų, net pačios laisvės savokos. Pirmiausia, puoselėdamas gerus draugiškus santykius, atsisakyk kūniškų ir materialių polinkių bei savokų. Vėliau išlik draugiškas, tačiau atsisakyk net ir draugystės savokų. Palik visus troškimus ir apmąstymus apie kosminės sąmonės prigimtį. Net ir tai tik minčių ir idėjų sritis. Paskui atsisakyk ir to, būk tuo, kas lieka visko atsisakius. Palik ir tą, kuris atsisakė visų šių savokų. Tik tuomet, kai išnyks net ir ego jausmo savoka, tapsi panašus į beribę erdvę. Tas, kuris pasiekė šią būseną, širdyje tampa aukščiausia būtimi. Nepaisant to, jis gyvena aktyvų gyvenimą ir yra paniręs į nuolatinę palaimos būseną. Jam nereikalingas nei veikimas, nei neveikimas, o Rama. Studijavęs visus šventraščius, aš atradau tiesą. Nėra jokio kito išsigelbėjimo, kaip tik atsisakyti minčių, idėjų, savoko ir sąlygoto proto. Ši įvairiausių idėjų ir formų pasaulį sudaro pageidautini ir nepageidautini dalykai. Jų žmogus siekia arba stengiasi išvengti, tačiau tik vienetai eina save suvokimo keliu. Labai retas išminčius yra suvokęs save visuose trijuose pasauliuose. Gali būti viso pasaulio imperatorius arba rojaus valdovas, tačiau visa sudaryta viso labo iš 5 elementų. Labai liūdna, kai menko dalyko siekdami žmonės aukoja nepalyginamai didesnio masto aukas. Gėda. Visi tie dalykai netraukia pažinimo įgyjusio išminčiaus dėmesio. Jis pasiekė būseną, kurios niekada nepasieks nei saulė, nei mėnulis. Todėl net visos visatos ir jų teikiama nauda ar malonumai nesuvilios išminčiaus. Kasos daina. Vasišta tęsė. Orama. Šią progą prisiminiau vieną įkvėpiančią dainą, kurią dainuodavo Kasa.
dievų mokytojas. Jis buvo pasinėręs į save ir gyveno Meru kalno loje. Jo protas mėgavosi aukščiausia išmintimi, todėl joks šio pasaulio objektas jam nebuvo patrauklus. Saugodamasis nusivylimo, Kasa visada dainuodavo šią išmintingą dainą. Prašau tavęs jos paklausyti. Kasa pasakė, ką aš turiu padaryti, kur eiti, už ko laikytis, ko atsisakyti. Visa ši visata persmelkta vienos sąmonės. Nelaimė ir liūdėsys nedaloma sąmonė. Laimė, ta pati sąmonė, visi norai tuštuma. Aš esu laisvas ir kančia manęs nepersikioja, kadangi žinau, kad visa, kas yra, nedaloma beribė sąmonė. Šiame kūne, išorėje ir viduje, viršuje ir apačioje, ten ir čia tik sąmonė, tik aš. Aš vienintelis ir nėra nieko, kas būtų ne aš. Tik aš esu visur, viskas egzistuoja manyje, visa tai tikrasis aš. Aš esu savyje kaip aš, esu visur, kas realu, absoliučiai visur. Aš esu visko pilnatvė, aš esu laimė ar džiaugsmas. Aš užpildau savimi visą visatą kaip kosminį vandenyną. Taip jis dainavo. Jo šventasis om skambėjo kaip varpas. Šiame garse jis sutelkė visą savo esybę. Jis nebuvo nei ko nors viduje, nei išorėje. Šis išminčius visiškai ištirpo pas savyje. Vasišta tęsė. O Rama, kas dar yra šiame pasaulyje be valgių, gėrimų ir sekso? Ar yra kas nors verta išminčiaus pastangų? Pasaulis sudarytas iš 5 elementų. Kūnas susideda iš mėsos, kraujo, plaukų ir viso kito. Tai realu neišmanimui ir neišmaneliui ir egzistuoja jo malonumui. Išminčius visą tai vertina ne kaip amžiną ar netikrą, o kaip siaubingą nuodą. Rama paklausė. Kaip protas, palikęs visas savokas atgauna sutvėrėjo būseną, kaip jame iškyla pasaulio savoka. Vasišta tęsė. Rama. Iš beribės sąmonės iššių gimęs pirmasis sutvėrėjas ištarė žodį Brahma, todėl jis žinomas kaip sutvėrėjas Brahma. Pradžioje šis sutvėrėjas puoselėjo šviesos sąvoką, todėl radosi šviesa. Tačioje šviesoje jis įsivaizdavo savo paties kosminį kūną ir jo kūnas išniro nuo ryškios saulės iki visą erdvę užpildančios objektų įvairovės. Kai tą pačią šviesą jis įsivaizdavo kaip begalinę žiežirbų sankaupą, visos jos tapo nesuskaičiuojamomis būtybėmis, nebejotina viena. Šis kosminis protas tapo Brahma ir visais kitais sutvėrimais, o tai, kas buvo sukurta pradžioje, mes matome iki šiol. Nulatos kartuojant savoką apie pasaulio egzistenciją, nerealus pasaulis tapo materialus. Visos šios visatos būtybės įpuoselėja ir įtvirtina savo savokų ir idėjų pagalbą. Sutvėrėjas, sukūręs visatą savo minties gale, pagalvojo, visą tai sukūriau tik nedidelio kosminio proto sujaudinimo jėga. Man to pakanka, dabar jis pats pasirūpins savimi, o aš palisėsiu. Taip nusiraminęs sutvėrėjas Brahma nugrimzdo į gilę meditaciją. Paskui iš atjauto savo kūriniam sutvėrėjas sukūrė šventrašius, kurie gali nukreipti juos save suvokimo link. Ir vėl jis nugrimzdo į savo tikrąją prigimtį, kuri yra anapus visų koncepcijų ir aprašymų. Tai ir yra aukščiausia sutvėrėjo būsena. Nuo to laiko sutvertos būtybės įgaudavo tą savybę, su kuriomis susijungdavo. Susilieti su geromis, jos tapdavo geros, o su žemiškomis, žemiškomis. Štai taip mes prisirišame prie šio menamo pasaulio ir taip išsilaisviname. Vasišta tęsė. Po sutvėrimo šis menamas pasaulis tapo panašus į sriubos katilą, kuriame gyvosios būtybės tai išplaukia, tai paskęsta, o noras gyventi yra tarsi virvė, palaikanti jų tarpusavio ryšį. Šios gyvosios būtybės atsirado beribės sąmonės vandenyne taip, kaip bangos iškyla fizinėje erdvėje. Vėliau būtybės sutelkė dėmesį ir pasireiškė oro, vandens, ugnies ir žemės elementai. Vėliau įsisuko besikartojantis gimimų ir mirčių ciklas. Gyvosios būtybės tarytų mėnulio spinduliai nusileido ant žemės ir susijungė su augalais ir gėlėmis. Jie tarsi tapo tų augalų vaisiais, kurie brendo saulės šviesoje. Taip jie pasiruošė ir subrendo inkarnacijai, įsikūnymui. Subtilios savokos idėjos ir riboto proto apraiškos slypi dar negimusioje būtybėje, kuriai gimus pasireiškia.
Kai kurios būtybės gimsta tyros ir nušvitę. Jausmų pagundos joms buvo svetimos ir praeituose gyvenimuose. Kitose susimaišęs tyrumas, netyrumas ir tamsa. Būtent tai palaiko gimimo ir mirčių ciklo pastovumą. Yra tokių, kurių prigimtis tik nežymiai suteršta. Jos turi daugybę kilnių savybių ir tarnauja tiesai. Tokių žmonių, kurių nepalietė neišmanimo tamsa, yra nedaug. Kiti gi tiesiog skęsta neišmanimo ir kvailybės tamsoje. Jie panašūs į kalnus ir akmenis. Tyrosios būtybės visada šviesios ir laimingos. Jų nelydė nusivylimas ir liudesys. Jos kaip medžiai, kurie neturi egoizmo. Jos džiaugiasi praeitų veiksmų rezultatais ir nesima naujų veiksmų. Jos neturi norų. Jos visuomet palaiko santarvę su savimi ir bet kokiamis aplinkybėmis išlieka ramios. Jos myli viską ir jų požiūris į reiškinius vienodai tyras. Kančių vandenynas jų nepaliečia. Visais įmanomais būdais stenkis nepaskęsti šiame kančių vandenyne ir tyrinėk savo tikrąją prigimtį. Kas aš esu? Kodėl atsirado ši pasaulio iliuzija? Panašu, tavo kūne mažės egoizmo ir ims silpnėti žemiškų malonumų trauka. Po truputį panašu. Tuomet pradėsi suvokti erdvės vientisumą nepaisant to, yra ta erdvė dalyjančių pastatų ar ne. Suvoksi, jog ta pati sąmonė, kuri švyti saulėje, yra ir mažame, giliai žemėje, rausiančiame savo takus kirminėlėje. Vasišta tęsė. O Rama, išmintingas ir gabus tiesos tyrinėtojas, turi susirasti gerą ir protingą žmogų, kuris mokytų jį šventraščių. Jo mokytas privalo tiesiogiai suvokti tiesą, o žemiškiai malonumai jo turi nejaudinti. Jam padedant reikia mokyti šventraščių išminties, o jogos praktika bus kelias į aukščiausiąją būseną. O Rama, iš tikrųjų tu, dvasios didvyris, esi sukaupęs visas gerasias savybės. Kančios tave aplinka. Tu pasiekė pusiausvėros būseną. Pasitelk savo aukščiausią intelektą ir įveik visas iliuzijas. Kai šio pasaulio objektai nustos tave jaudinę, suvoksi nedalomą sąmonę. Tai ir yra visiškas išsilaisvinimas. Tavo pavyzdžių seks išminčiai. Rama. Tik į tave panašus protingas, geras ir beistris žmogus, kuris išvelgia vien tik gerą, vertas mano minimos išminties. Rama, kol turi kūną, gyvenk pagal savo aplinkos taisyklės. Tegu tavęs netrikdo norai ar nenorai, trauka ar antipatija, troškimai ir siekiai. Visada ieškok aukščiausios ramybės. Taip elgiasi šventieji. Siekdamas šventųjų pavyzdžių, žmogus juda aukščiausios būsenos link. Gyvenimui baigiantis, žmogui suteikiama tai, kas atitinka jo prigimtį šiame gyvenime. Tačiau tas, kuris dabar labai stengiasi, gali nugalėti proto ribotumą ir pakilti iš tamsos, neišmanimo ir purvo. Vadovaudamasis vien savo išmintimi, žmogus gali patirti aukštesnės tyrumo ir nušvitimo būsenas. Intensyvių pastangų dėka pati būtybė gali sulemti kito įsikūnymo aplinkybės ir jas nulemti. Nėra nieko, ko labai stengiantis nebūtų įmanoma pasiekti. Susilaikymas, nuoširdus brahmano garbinimas, drąsa ir kantrybė, bei stryškumas ir išmintingos praktikos padeda žmogui atrasti tai, ko jis trokšta – savęs suvokimą. Rama, tu jau esi išsilaisvinusi būtybė, tai ir gyvenk atitinkamai.